28-asis Vilniaus festivalis, pavadintas šūkiu Misija įmanoma, atliepia visų meno pasaulio žmonių norą nuolat susitikti, bendradarbiauti, kurti kartu, vieni kitus lankyti. Tai yra labai gražu, kad Vilniaus festivalio programa pasitinka taip pat ir Europos festivalio asociacijos 25-ąją generalinę asamblėją dalyvaujant joje Vilniaus festivaliui. Ir mes kalbame apie daugybę dalykų. Kalbame ne tik tai apie meno reikšmę, kalbame apie laisvę, žmoniją, apie klimatą, apie geopolitinius iššūkius. Ir misija įmanoma tikrai yra tokia, taip kaip ir mūsų valstybei. Jei Lietuva yra viena pirmaujančių Europos Sąjungos valstybių, Lietuva saugo NATO skydas, tai Vilniaus festivalis yra vienas iš tų kultūrinių muzikinių skydų, kuris saugo mūsų valstybę ir jos tapatybę. Kūriniai tarpusavį ir susiję su nūdiena, nors yra skirtingų visiškai epochų, kaip Betoveno fantazija parašyta 1808 metais. Ir kiti kūriniai yra 20 amžiaus arba parašyti tais laikais, kai totalitarinis režimas būdavo draudžiantis tokius kūrinius, kaip Arvo Pärt, Kredo parašytas 1968 metais ir po pirmo atlikimo uždraustas buvo. Ir daug metų nebuvo grojamas arba Mečislovo Vainbergo kūryba, kuri dabar atgimsta tik tai, gal pradėjo tą atgimimą prieš kokius, nežinau, porą dešimtmečių tik tai, jau kompozitoriui mirus. Ir dideli kūriniai labai dažnai gimsta tada, kada yra daug draudimų, kada menininkai kūrė prieštaraudami oficialiai ideologijai. Ezopo kalba, kuri dažnai būna užšifruota muzikos kūriniuose, ne visiems būna suprantama, nes žodžių nėra, bet yra tam tikri motyvai, yra intonacijos, yra kulminacijos, yra momentai emociniai, kurie byloja apie žmogaus pasipriešinimą, apie žmogaus kančią. Kūrinys, man atrodo, ir yra parašytas tokiam laikotarpį. Tai yra pokario kūrinys, valdant šalį Stalinui. Pendereckis, taip. Tai yra tokia pjesė, pilna dramatizmo, pilna kontempliacijos ir liūdesio. Ir tai yra irgi galimybė galvoti, prisiminti, nepamiršti žmonės, kurie buvo priešakinėse linijose, kaip Jonas Paulius II, savo gyvenimą suprato kaip liniją pasipriešinimo tam, kas yra blogis. Ir mes dabar turim tokią situaciją Europoje ir pasaulyje, kuri liepia mums apsispręsti, su kuo mes, už ką mes. Ir tai yra toks išgrynintas laikotarpis, kai tu negali tylėti, tu negali būti kažkur tai pasislėpęs arba neapsisprendęs, man atrodo. Menininkai turi būti tie žmonės, kurie viešumoj, kurie savo programom, kurie savo dalyvavimu kultūriniam gyvenime yra vedliai tam tikri, į kuriuos kai kurie žmonės tikrai orientuojasi ir seka juos. Ir tai aš kalbu būtent apie kūrybą, apie kompozitorius.